O dabar mes jis ir matykit, kas mokot, priimkit paskutinį valončiaus palaiminimą. Persižegnokit. Vardant Dievo Dievo, Sūnaus, Dvasios, Šventos. Aš žinau, bet nesakysiu, aš noriu, kad jūs pasakytumėte. O čia
Valančiaus parašytas tekstas pasibaigė ir aš nežinau, kokį tekstų ne, man su to biznių ir blogai. Aš nemanau, kad čia reikia pirkti ar nepirkti. Ačiū Dievui, kad jinai išėjo su profesoriaus globa ir rūpesčiu. Čia va visi trys padarė. O aš jums turiu pasakyti tokį dalyką. Man visada yra, kad kartais žiūri, buvo žmogus, geras žmogus, gabus žmogus, darbštus žmogus, išėjo ir nieko neliko. O tas nieko neliko, mane visada kažkaip, nu, kažkaip tai pribūšta. Ne vis man jo, bet vat tas išnykimo. O todėl, kad aš žinau, kad išėjo kokios trys, keturios kažkokios dimensijos, kurių mes nežinom. Tai, ką žinom, tai paviršiukai, tai yra tai niekas, pavadinimai, o esmė žmogaus išėjo ir dingo. Įsivaizduokite, kiek turtų mes prarandam, kokių didelių dalykų mes prarandam, išėjo ir dingo. Ir užtat aš, pavyzdžiui, visada galvoju, kad yra labiausiai Dievo paženklinti, turbūt Dievui dėkingi visi žmonės, kurie gali nors tris sakinius užrašyti. Arba gali nupaišyti, arba gali iš akmens iškalti ką nors. Todėl, kad tai yra jo ta dalis, kurios mes nematome. Ir jis išeidamas palieka, o tai yra atkreipdėmėsi Valančiaus testamentas. Nėra Valančiaus, o testamentas yra. Jis šneka su mumis ir mes esam sujaudinti jo šnekėjimu. Mes jį iš naujo kažkaip prisijaukinam vėl iš naujo. Jis mumis gyvas per tai, kad jis užrašė kokį 15 sakinį. Tai aš apie tai ir galiu pasakyti, o pirksit ar nepirksit, man iš to nedidelė nauda, vienintelė nauda, kad jeigu kas nors paskaitytų tą knygą, ir aš ten ne šiaip savo kažką va taip savo, ir žinot, kiekvienas sakinukas turi savo kažkokį tai padėtą kraujo ryšį. Tai tam tikra mano patirtis, tai kažkoks mano kentėjimas studentas. Aš esu už tą knygą dėkingas savo studentam, visom laidom ir šilanskui tam tarp. Tai jūs neįsivaizduojat, kiek jie man ir daro tie vaikai. Aš su jais praėjau viską, aš su jais išsilaikiau paviršių daug metų. Ir va ten, kaip mes rytę susitikdavom, kaip paskaitų išsiskirdavom. Kaip į mane susitikdavo gatvėj, va iš to ir susideda mano knyga. Tai jų darbas, čia ne mano darbas. O mano darbas yra lituanistė, mokytoja, Budreikytė, Monika, ir man išmokė literatūriškai rašyti. Jinai ir kažkuo ir jai dėkingas, ir tuo ir mano nuopelnai pasibaigė. Pavyzdžiui, šiandien jūs atėjote, aš suprantu, kad irgi iš toli, bet jūs neįsivaizduojat, kaip man asmeniškai tai reikšmė. Galėtų ateiti, ar būčiau viena eilėsi. Nėra su kuo pasidalyti, nėra su kuo pasišnekėti, nėra kam rankus padėti. Nu ja, vat, ir šiaip vat, aš kartais žiūriu dabar, ana diena man žmona, reiškia, sako, tu pasižiūrėk laikraštį, ne vienu žodžiu apie mus nėra. Ir man taip širdis kažkaip suskaudo, skaudo tikrai. Reiškia, ten viskas taip gražiai surašyta, taip gražiai. O kur
Sale. Knygą praėjom, jinai visą laiką buvo man toks redaktorius, pataisydavo, kažką atmesdavo, kažką pabardavo. Kartais tai pasibardom, kartais pasidraugaudom, visai. Bet kažkaip man gaila, kad aš negalėjau jos pasiimti su savimi tas viršūnės, kad man reikia susidurti, sakysim. Tai jau tai šiandien vargšai. Sveikatos turtos neturi, negali labai šokinėti, negalės su manimi eiti laus ir gerti. Ką padėsit? Aš tik visiems gėdinti noriu pasakyti, kad aš esu labai skolingas. Ačiū. Skaičiau jūsų visą šitas dramas, nes kaip ir priverstas buvau beveik. Ir nenoriu. Norėčiau dabar sakyti, kad jūs esate nemadingas. Reikėtų rašyti ką nors apie kitus galus. Patrapstyti ką nors tokiais visokiais, žinote, keiksma, žodžiu, įdėti daug rusiškų, visokių ir kitokių, dabar ir angliškų jau madinga. Reikėtų, kad veiktų personažai visų spalvų. Na tai, nėra. Be reikalų pasirodyt, kai jūs neskaitėsite. Ten, kad ten yra, pavyzdžiui, kurva matys tokie. Procentais. 99,99 yra lietuviška leksika. Ir patarlių lietuviškų ir priežodžių ten yra kelis kartus daugiau negu tų, kaip jūs sakėt, kur pamatėt. Tai žinoma, aš čia juokauju ir lyg ir provokuoju profesorių dar diskusijai dėl to, kad na, tėvas skaitys arba kas yra čiupinėję vieną ar kitą veikalą, iš tikrųjų regėsite ir matysite, kad visada yra profesorius, kad žiūrėjau, su savo gyvenimu, visa savo veikla yra gėrio pusėje, grožio pusėje. Ir estetika yra labai svarbu. Ir tas skriaudžiamas kaip nors, tas, kuris negali apsiginti, tas, kuris yra kebliai likimas susiklosto, visada jis yra šito pusėje. Jo gynėjas yra dėl to yra tokia šita knyga lyg užtarimas visiems tiems. Gal jau visi nori jūs labai pačiupinėti ir naudodamas į progą, kad aš stoviu scenoje, aš beveik galėčiau būti pirmas. Nes esu įpareigotas Klaipėdos universiteto rektoriaus vardu jūs pasveikinti ir čia yra surašytas raštas padėka jums Petrui Bielskiui, Klaipėdos universiteto profesoriui, menotyros mokslų daktarui, teatrologui, režisieriui, dramaturgui, už ilgus ir vaisingus pedagoginių mokslinių bei kūrybinių darbų metus universitete. Už teatrinės mokyklos orientuotos į klojimų bei mokyklinių teatrų sukūrimą, už nuoseklę lietuvybės ir tautinės kultūros sklaidą. Būkite mūsų. Kas nori čia viešai, nebijodamas garsiai.